Sveiki, čia Geležinio Vilko Rotaract klubo projektas Psichologinis espreso, kuomet jūsų parama ir mūsų dovana Geležinio Vilko kava ir puodelis ačiū lemia tai, kad mes galime kurti šiuos podcastus, Psichologinio espreso podcastus, kur kalbame apie psichologinę sveikatą. Ačiū Jums. Ir šiandien mūsų studijoje yra mūsų nuostabus svečias Giedrė Bulotienė. Tai sveiki atvykę. Ačiū labai, Agnė. Pasakysiu porą žodžių apie save. Aš esu gydytoja, jungiškosios krypties psichoterapeutė, psichiatrė ir daugybę metų konsultuoju onkologinius pacientus. Dirbu nacionalinė vėžio centre. Tai pas Jūs ir dažniausiai per nacionalinį vėžį ir papuola pacientai, ar yra kokie kiti būdai, kaip pacientai sergantys sunkiomis lygomis pas Jūs papuola? Jeigu mes kalbam apie onkologinius pacientus, tai taip, aš juos priimu nacionalinėme vėžio centre ir jie kreipiasi arba ambulatoriškai, arba besigydydami stacionare, kur gauna psichiatrinę ir psichoterapinę pagalbą. Tai pirmas žingsnis gaunant pagalbą reikėtų kreiptis pas turbūt šeimos gydytoją ir jau tada siunčia pas jau Jūs ar kitus Jūsų kolegas, taip? Na, norėčiau pasakyti, kad aš specializuojusi onkologinė liga sergančių pacientų konsultavime. Tai aišku, pirmiausia, jis turėtų turėti tą onkologinę ligą. Ir tokiu būdu jau atvykęs į mūsų nacionalinį vėžio centrą, jisai turi galimybę greitai, efektyviai gauti psichoterapinę, psichiatrinę ir psichologinę pagalbą. O sakykit, ar yra tokios pačios galimybės gauti pagalbą pacientui esančiam iš didžiųjų miestų ar kažkokios mažųjų miestų regionų? Kokios yra tos galimybės? Nes sakėt, kad gan greitai. Tai kaip kitose miestuose? Na, čia jūs palėtėt gana svarbią problemą, kad bendrai yra labai didelis specialistų trūkumas. Trūksta jų didžiuosiuose miestuose, o aišku, dar labiau trūksta rajonuose. Tai be abejo, jeigu kalbam apie psichologinę, o ypatingai specializuotą psichoonkologinę pagalbą, tai tikrai nedaug rajonų turbūt turi didieji miestai. O jau rajonų gyventojams be abejo yra problema gauti tą pagalbą. Ir už tai yra labai svarbu, kad tokiuose dideliuose centruose, kuriuose yra gydomi onkologiniai pacientai, ir tame tarp ir mūsų nacionalinis vėžio centras, bet ne tik, kad būtų specialistai, psichologai ir psichoterapeutai, psichiatrai, galintys padėti pacientui ir profesionaliai pakonsultuoti. O dabar vis tiek COVID-as, visi perėjo į tuos online dalykus. Galbūt yra galimybė tiem žmonėms iš mažesnių regionų būtent gauti pagalbą online, ar vis dar mes čia stringam šitoj vietoj? Taip, jūs teisi, galima gauti, be abejo, vieną kartą, ypatingai pirmą kartą, jau norėtųsi susitikti gyvai, nes labai daug informacijos tada prapuola, jeigu tik tai jau konsultuojant nuo pat pradžių online. Bet toliau tikrai yra galima konsultuoti nuotoliu ir taip yra daroma ir mūsų vėžio centro ir psichologės, ir aš psichiatrijų konsultuojam taip pat ir nuotoliu. Susitariam pagal paciento norą. Supratau. Ačiū labai. O dabar pereikim jau prie tų pačių psichologinių klausimų, problemų. Tai kada dažniausiai jau žmogus suvokia, kad man reikia pagalbos? Kaip atpažinti, kad man reikia pagalbos? Na, pačiam žmogui ne visada būna lengva atpažinti, už tai čia labai svarbu ir jo komanda, artimieji, kurie yra šalia, gydytojai, onkologai, slaugytojos, kurios prižiūri, slaugo pacientą ir visi tie, kurie šalia, kad jie irgi atkreiptų ir stebėtų artimą žmogų ar pacientą sergantį onkoliga. O pas pacientas tai gali kreiptis, jeigu jis jaučia, kad, iš tikrųjų jau yra nepakeliama ta kančia. Šiek tiek nerimo tai yra natūralu turėti ir išgirdus diagnozę, ir išgirdus apie laukiantį gydymą arba prieš operaciją. Bet jeigu tas nerimas toksai, kad jau sutrinka žmogaus kasdieninė veikla, sutrinka miegas, pradeda žmogus nebevalgyti ir atsiranda panikos atakos, jau tokie yra ženklai, kad galbūt vertėtų pagalvoti ir apie kreipimąsi į specialistą. O minėjote, kad artimiesiem gydytojam
pamatytų, pastebėtų, kad vat, jų artimam žmogui reikia pagalbos. Kokie būtų vat, tie ryškus kažkokie vat, bruožai, charakteristika žmogaus, požymiai ir kokie galbūt yra nematomi dalykai, kur vat, nu, paklausi, kaip tu jautiesi, o žmogus gerai, nu, gydaus, bet gerai, bet iš tikrųjų gal tam žmogui visai negerai. Na, aišku, stebėjimas, jautrumas ir toks įsižiūrėjimas į, kaip jūs teisingai sakot, mažuosius tokius požymius. Nes kai kada žmogus ypatingai susidūręs su tokia liga kaip vėžys, vėžio liga ima izoliuotis, tampa labai uždaras. Labai jam sunku atsiverti, sunku kalbėti apie savo ligą. Kai kurie ir nenori kalbėti. Ir tą savo kančią labai slepia. Ir čia dėl daugelio priežasčių. Ir dėl vėžio ligos stigmos, kad jis nenori gąsdinti artimųjų, nenori sakyti, nenori užuojautos. Yra įvairios priežastys, kodėl žmogus taip užsidaro viduje. Ir tokiu būdu tos uždarytos emocijos jam yra labai sunkiai pakeliamos, bet jis gali išorėje labai mažai jų parodyti. Tai kartais pasireiškia tos užslopintos emocijos, tokių pykčio reakcija, kai kada dirglumu, kai kada tiesiog matom, kad žmogus nemiega naktimis, vis tiek artimieji gali pamatyti tai. Kartais matom, kad jisai, tarkim, tapo liūdnas arba mažiau valgyti pradėjo. Daugybė gali būti dejuoja. Tokių smulkių, o kartais ir labiau ryškesnių požymių gali būti, kurios jau skatina įsiklausyti ir, kaip jūs minėjot, švelniai paklausti, gal nespaudžiant ir taip tiesiog paklausti, kaip norėtum, kad aš tau padėčiau, ar kaip būtų galima tau padėti, tiesiog skatinant jį atsiverti. O jeigu vat, vis dėlto nu, nepavyksta atsiverti, žmogaus paskatinti, tiesiog, nu, vat, kaip sakiau, paklausim, kaip jautiesi, sako gerai, bet nu, matai, kad tikrai žmogui nėra gerai. Ar reikėtų imtis kažkokios iniciatyvos, kaip artimiesiam, kad užrašyti pas psichologą arba nuvesti, vat, pavyzdžiui, pas kitų ligonių, ypač, kiek žinau, onkologinių ligonių yra tikrai nemažai grupuočių, ten ta pati Pola, žinau, Kaune yra Ivena, labai faina irgi organizacija. Ar vat, žmogų taip pastumti, nori, nenori, eik, ar reikėtų kažkaip, nu, vat, kitaip tą žmogų, vat, kad jam padėti? Aš tai manyčiau, kad reikia pasiūlyti, bet jeigu žmogus tuo metu atsisako, tai neversti jo būtinai užsirašyti. Tiesiog sugrįžti dar kad prie tos temos ir daugiau skatinti jo paties motyvaciją, negu kad tokiu suspaudimu arba kaip kartais tiesiog atveda už rankos. Bet jeigu žmogus nelabai nori, tai gali nelabai ir naudos turėti iš to. Vis tiek, bet aišku, laukti, kol jis pats sutiks. Nu, žmonės patys irgi jaučia, jeigu jam reikia, net jeigu jis ir užsidaręs ir to neparodo, bet giliai viduje jisai supranta, kad jam reikėtų. Gal jis tuo metu buvo nepasiruošęs dar eiti. Ir tuo metu galbūt jam buvo per staigu arba bendrai turi gal tokį išankstinę nuostatą dėl psichologų ar psichoterapeutų. Kartais sako, aš pats susitvarkysiu ar aš pati įveiksiu. Ir gerai, tegul taip ir būna tam nusiteikime, bet galima švelniai ir pasiūlyti. Ir jeigu žmogus jau parodo susidomėjimą, va tada jau galima būtų ir pasiūlyti konkretų psichologą ir netgi nuvežti, jeigu sunku. Pavyzdžiui, ten vyresnio amžiaus gali būti net ir judėjimo sunkumų. Tai aišku, jau tada galima ir palydėti. Daugiau iniciatyvos parodyti. Taip. O minėjot, kad dažniausiai žmonės vis tiek jau tas simptomus jaučia, nežinau, ar iš vis geras pasakymas, kaip simptomus jaučia, ar čia kaip jaučiasi kaip žmogus, sužinoja diagnozę, sužinoja, koks yra gydymo planas ir jie būna tokie užsidarę, ar jie pradeda atsiverti, kai jau yra vykdomas gydymas, jau biškai, nu, praeina to laiko, galbūt susigyvena su ta idėja, kad, na, dabar aš sergu onkologinę ligą, ar tai tikėtina, na, jeigu žmogus jau linkęs būtų užsivėręs, jisai ir bus užsivėręs iki pat ten gydymo galo, sakykime. Aš sakyčiau, tai yra labai individualu. Vienam žmogui yra pats sunkiausias laikotarpis yra, kada jis išgirsta diagnozę. Ir tas momentas, tie žodžiai, tas, kad žodis vėžys jam būna tokį sukelia. Ir tuo metu jis tikrai tokiam, kai būna šokė, tai jis negali nei kalbėti, nei pasakot. Kitiems sunkiausias laikotarpis būna vėliau. Pavyzdžiui, iš pradžių jisai aktyviai operuojasi, kreipiasi, yra daug veiksmo, o paskui, pavyzdžiui, chemoterapija. Ir jisai tada suvokia, kad yra liga, jam tada yra labai sunku kalbėti,
jis gali ir užsidaryti, ir pergyventi, pavyzdžiui, moterys dažnai dėl plaukų pergyvena, ypač jaunesnio amžiaus, kad galbūt įslinks plaukai. Vyrai gali pergyventi ten, pavyzdžiui, su prostatos problemomis, gali pergyventi, kad bus problemos lytiniam gyvenime arba šlapinimosi problemų. Labai yra individualu ir kiekvienam žmogui kažkokie tai kiti aspektai yra aktualūs, skausmingi ir tiesiog ir klausiam visada, kas jums, nespėliojam, klausiam, kas jums yra sunkiausia šiuo metu, dėl ko labiausia nerimaujat, nes tai yra labai, kiekvienam žmogui tai gali būti kiti dalykai ir kitų laikotarpių jisai bus užsidaręs, o kitų laikotarpių galės papasakot. Taip, nes mes visi esam tokie skirtingi iš savęs, jau kai sveiki, o kai jau susidurėm su sunkumais, vėl skirtingai reaguojam. O ar būna tokių žmonių, kur, tarkim, visą diagnozės išgirdimo laikotarpį, visą gydymą, viskas gerai, ateina remisija ir tada išlenda psichologinės problemos? Taip, labai gerai paklausėte, iš tikrųjų, kai kuriems žmonėm, kaip nekeista, labai sunkus laikas būna grįžimas į darbą, grįžimas į gyvenimą. Ir todėl, kad, na, kaip ir gydytojas sako, na, jūs jau sveikas, nu, jau mes išpjovėm, išoperavom, jau čia tų ląstelių kaip ir nėra šiuo metu, remisija, ir jau galite grįžti į gyvenimą. O jam silpna, jam yra, jis arba jį jaučiasi nuvargęs, nuvargusi, jis dar nepasiruošęs grįžti. Ir emociškai nepasiruošęs, gal pati liga, tai jinai gal ir įveikta tam etape, bet kai kuriems žmonėms būtent tas grįžimo etapas gali sukelti net ir depresiją, kadangi visi tikisi, šeimos nariai tikisi, kad jis jau bus pilnavertis šeimos narys, bendradarbiai tikisi, kad jis jau grįš į darbą, o jis dar tokiam yra psichologiniam pažeistume ir kai kuriems žmonėms būtent šitas laikotarpis yra labai sunkus. Ar gali kažkaip sergantysis pasiruošti šitam laikotarpiu, kad, na, taip, praėjau gydymą, viskas gerai, ir kaip psichologiškai pasiruoš, kad, na, dabar aš grįžtu į tą savo buvusį gyvenimą, kitų akimis kaip ir viskas gerai grįžau, bet, nu, vat, kaip minėjot savo akim, kad man negerai. Ar gali žmogus pats asmeniškai kažkaip nusiteikti, kažkaip pasiruošti, kažkokius pasidaryti namų darbus, kad va, tas grįžimas būtų lengvesnis? Nu, aš pasakyčiau tiesiog bendrai, atsakyčiau iš tą klausimą, kad nereikia būti bendrai abejingiam savo emociniai savijautai. Ir taip, kaip mes rūpinamės kūnu, taip mes turėtume rūpintis ir savo jausmais, emocijom, tą psichologinę savijautą. Ir tiesiog, jeigu jaučiam, kad yra sunku, net jeigu atrodytų, kitiems atrodo, na, kas čia sunkaus, kas čia viskas labai gerai, tu grįžti į darbą, bet vis tiek klausyti to savo vidaus, to savo pojūčių. Ir jeigu tau nėra gerai, nėra komfortiška, tai irgi, na, aišku, dirbti ir pačiam su savimi yra daugybė būdų, bet irgi nebijoti ir kreiptis pagalbos ir suprasti, kad toli gražu ne visada pats gali savo padėti. Taip, aišku, svarbu labai kreiptis. O jeigu vat, žmogus jau prieš gydymą, jau prieš diagnozę, na, turėdavo tų psichologinių tokių vat, sunkumų, depresijos, panikos atakos ir dar ant viršaus užsideda onkologinė liga. Kas labiausiai paūmėja? Ar tai tiesiog padažnėja, pasunkėja tie patys dalykai, ar kažkas naujo išlenda? Taip, jeigu praeitie buvo depresija, jau klinikinė depresija, arba būdavo, pavyzdžiui, panikos atakos, tai be abejo, kad tokios krizės atveju, didžiulės krizės atveju, kaip yra onkologinė liga, gali tie simptomai vėl atsinaujinti, sugrįžti depresiją, vėl atsirasti panikos atakos, bet nebūtinai. Priešingai gali būti, kurie anksčiau sirgo depresija arba net turėjo savižudiškų minčių, pavyzdžiui, kaip tik tai susirgė onkologinė liga, sako ir moteris, ir vyrai, kad aš labai noriu gyventi. Aš anksčiau, man buvo minčių, kad gal neverta, o dabar aš kaip tik tai noriu gyventi. Ir ta liga kai kada net sustiprina tą gyvenimo džiaugsmo poreikį ar siekiamybę. Čia kaip iš mano asmeninės patirties, mano mamytė irgi prasirgusi yra krūties vėžiu ir irgi sakė jau į tą gydymo antrą pusę, jau sako, aš atradau gyvenimą iš naujo, kad maži dalykai mane džiugina, kur anksčiau aš visai pamiršau apie tos dalykus, kad jie gali būti gražūs ir smagus. Tai iš tikrųjų kartais net ir, na, kad ir kaip tai skambėtų, tokia liga atveria akis. Taip, ir tai yra ta taip vadinama, na, vėžio ligos toks
potrauminis augimas, kaip mes sakom, kad Mhm. tai yra iš tikrųjų tai yra didelė trauma ir psichologinė trauma, bet po to, kada tu pereini tą, gali netgi išeiti stipresniu, pasikeičia vertybės, pasikeičia gal atradimai kažkokie tai nauji gyvenime atsiranda ir naujos veiklos, tai arba tai, ko tu savo anksčiau neleidai, gali pradėti daryti. Ir tikrai daugybė moterų ir vyrų tai sako, kad vėžio liga jiem davė daug. Taip, ypač, vat, jeigu į tas draugijas įstoja galų gale, kiek ir naujų draugų, bendraminčių ir vat, žmonių, kurie patyrė tą patį ir kurie iš tikrųjų net turbūt geriau supranta tie žmonės vieni kitus negu ten antra pusė, vaikai ar ten tėvai, sakykime, ne? Nes jie patyrė, perėję per visą tą. Taip. Ir būtent kodėl ligoninėse labai susidraugauja, kadangi ir taip ir sako, kad aš ateinu čia visi tokie kaip aš. Ateina, pavyzdžiui, į nacionalinį vėžio centrą ir sako, čia man čia labai gerai, aš čia kaip nuime, čia visi tokie kaip aš. Visi pasibėdavoja kartu, visi Taip. pasidžiaugia už laimėjimus. Supratau. O dabar, sakykime, kaip yra skirtumai psichologinių va, tų reakcijų visų tarp skirtingų amžiaus grupių, tarp, tarkim, lyčių arba socioekonominių padėčių. Ar yra kažkoks skirtumas, kaip reaguoja žmonės? Na, pagal amžių tai gal irgi yra skirtumų, kadangi vaikas, labai mažas vaikas, tai jisai reaguos labai priklausomai nuo savo šeimos, nuo tėvų reakcijos, labai perima aplinkos reakcijas, dar yra to šeimos dalis. Jeigu truputį vyresnis vaikas, kaip paauglys pavyzdžiui, tai jisai tokio dar neturi to gyvenimo baigtinumo jausmo ir jis dar galvos galbūt apie studijas daugiau, apie bendraamžius, apie savo kasdienius tokius dalykus, tai vėl kitaip su juo reiktų ten ir bendrauti, ir palaikyti jį kitaip. Suaugęs žmogus labai priklauso irgi, kuriam gyvenimo etapė yra. Ar tai jauna moteris, pavyzdžiui, auginanti vaikus, tai jinai galvos apie vaikus, kaip jiems, kas jiems padės, kas juos pažiūrės. Jeigu ten vyresnio amžiaus, tai galbūt galvos kaip namuose, kaip pačiai išbūti, kas ten maistą galėtų nupirkti, kaip jai tvarkytis. Jeigu sunki situacija ir vyresnio amžiaus žmogus jau ligai progresuojant, tai galvoja, ar aš galėsiu namuose, ar galbūt kažkur man reikėtų slaugos ligoninę. Tai priklauso ir nuo gyvenimo etapo, ir nuo ligos stadijos be abejo priklauso. Ir taip pat rajonų gyventojai, gal jeigu kalbant apie pagalbą, teikiant pagalbą, tai aš jau tai pastebėjau, kad vyresnio amžiaus rajonų gyventojai labiau yra linkę į medikamentinį gydymą, o psichologinį pagalbą juos reikia dar motyvuoti. Konsultacijos metu jie nelabai taip aktyviai pas psichologą kreiptųsi, bet galima irgi pasiūlyti ir kai kurie ir labai sėkmingai konsultuojasi. Čia nežinau, ar korektiškai pasakysiu, gal regione gyvenantys žmonės labiau taip stigmatizuoja, kad psichologas, na taip vos ne psichiatras, ar čia neteisinga taip sakyti, kodėl jie kreipiasi, vat man duokit tabletytę, aš išgersiu, pamiegosiu, ramiai pasėdėsiu ir bus geriau. Ar dėl ko jie taip stigmatizuoja tą visą dalyką? Gal ne tik stigmatizuoja, bet gal nelabai yra susipažinę, kad yra tokia psichologinė pagalba, ką jinai galėtų duoti, kaip tas vyksta. Ir tokios tiesiog neturi informacijos. Gal jauni žmonės daugiau tą informaciją turi iš žiniasklaidos, iš visų socialinių tinklų ir jie geriau skiria. O jauni žmonės, tai jie, vyresni žmonės, tai jie tokie, taip įsivaizduoja, kad kažkokie vaistai gydo, o ne pokalbiai. O dėja, kartais pokalbiai būna ir veiksmingesni, net ne dėja, bet ačiū Dievui, kaip sakant, net ir ilgiau. Papildo, vienas kitą gražiai papildo. Labai gražiai išsireiškit. Minėt dėl vaikų ir kaip jie jaučiasi, kai perduoda tėvelį jiems. Tai ką turėtų tėveliai tokiu atveju daryti, kaip būtų teisingiausia elgtis? Na, aš įsivaizduoju, kad atsisėdus verkt prie to vaiko gal nelabai gerai, nors kitaip gal ir neišeina tiesiog elementariai, bet koks būtų geriausias priėjimas, galbūt ar pasakyti vaikui, kas vyksta apskritai, ar nesakyti net reikėtų mažam vaikui, kad, sergi, bet neaiškint, tiesiog kaip reikėtų elgtis tėveliam tokiu atveju. Na, aš sakyčiau, tėveliam pirmoji rekomenduočiau pasidomėti literatūrą,
nes dabar išėjo labai daug neblogų knygučių ir vaikam, ir tėveliam, kaip pasakyti apie onkologinę ligą. Ir yra tokių įdomių ir tiesiog ir per pasakojimus, labai daug yra iš tikrųjų išleista ir nenoriu ten kartotis, bet yra tos literatūros ir tiesiog pasiruošti. Nes iš tikrųjų mūsų neruošia, kaip kalbėti su vaiku apie ligą, čia tiek apie paties vaiko ligą, tiek apie sergančiojo tėvelio ligą, arba ten mamos ligą. Tai čia nereikia tikėtis, kad mes iš tokio bendro socialinio bendravimo mokėsime. Reikia nebijoti ir pasiskaityti, ir pasiruošti, ir kai kada galbūt vaikui teks ir pas psichologą nueiti, ir to nebijoti. Nebūtinai, ne visiems vaikams, bet tiesiog kai kada reikia, nes vaikas irgi kenčia, ar paauglys, ir jisai galbūt ne viską savo tėvam gali pasakyti, irgi nori apsaugoti. Tai irgi gali būti ir psichologai, tada yra vaikų ir paauglių psichologai dirba. Mes gal galėsim video aprašymę pasidalintom knygutėm, įsivardinti konkrečiai, kokias rekomenduotumėt. Galėsim tą pasidaryti, taip? Gerai. Gerai, kad tiesiog žmonės galėtų prieigą, ko ieškoti, kad būtų paprasčiau, kad būtų patikimo, nežinau, dabar internete visko ir gero, ir blogo, tai kad būtų geri šaltiniai nurodyti. Tai mes tą gal pasidalinsim, taip? Labai puiku. Tai dabar vis tiek tie skirtumai tarp vaikų, mažų ir paauglių yra, taip? Ir kaip tie paaugliai, minėjot, kad jie irgi ne viską pasako tėvam, kaip jaučiasi, kaip reaguoja į visą tą gydymą, ką dažniausiai nuslepia paaugliai ir ką linkę laikyti savyje. Kokias baimės ar mintis savo, kaip minėjote, ten mokslai, draugai, tai viskas į ateitį su viltim žiūrima, bet kas labiausiai neramina tos paauglius. Vis tiek tokia jautrus amžius yra jų. Jie pirmiausia, aišku, rūpinasi ir tėvais, pagalvoja, kaip tėvelio tas sveikata, ar ten mamos, kaip jie ten toliau, kaip ta liga toliau vystysis, daug nežino, nes yra medicininiai dalykai ir jeigu tėvai mažai kalba apie tai, jau taip dažnai būna, tai irgi patys gali dar labiau nerimauti, prisifantazuoti, kas ten tokio yra, arba baisiau viską įsivaizduoti negu realybėje. Kaip sakoma, tai kartais ta baimė, jinai tokia būna didesnė negu ten realiai, už tai visada tas atviras pokalbis yra labai gerai. Aišku, pagal vaiko amžių, vienaip su vaiku paaiškinsim apie ligą, kitaip su paaugliu kalbėsime. Vaikam galima vėlgi per piešinius, per knygutes, per tokius irgi tą patį literatūrą kartu pasižiūrėti, paskaityti knygutes. O jeigu aš turiu menį, jeigu pats paauglys serga, kaip jisai pats, kaip sergantysis, kažką labai linkęs slėpti, nerodyti tėveliam ar medicininiam personalui, ar pasitaiko tokiu atveju, ar paaugliai gan atviri, ką galvoja, kaip jaučiasi? Aišku, labai individualu. Kiek iš mano praktikos, tai nebuvo tokio užsidarimo labai gilaus. Tie paaugliai, jie tiesiog galbūt net ir atviresni savaip yra, kadangi gal tokie, kaip ta vyresni žmonės tokia turi stigmą, kaip jau sakiau, dėl psichologo, dėl pasisakymo apie savo jausmus, užsidarę daugiau. O jauni tai yra drąsiau kalba apie jausmus, tai yra labiau priimtina jiem ir todėl ir ta psichologinė pagalba jie maloniau priima, laisviau. Gal net ir dažniau kreipiasi tos psichologinės pagalbos jaunimas, kad man reikia negu kad vyresni žmonės. Ar... Tai taip, be abejo, vienareikšmiškai. Jaunesnė karta, jie labiau įpratę prie psichologų, psichologinių klausimų. O kaip pati mirties baimė paveikia asmenį ir kaip paveikia jo artimąjį? Tarkime, mano artimasis serga onkologinė liga ir galbūt prognozės nėra tokios labai jau geros. Kaip paveikia asmenį visos tos prognozės ir dalykai? Artimieji, jie netgi kai kada labiau reaguoja už tą sergantįjį. Būna, kad sergantis žmogus jau būna praėjęs ir tą susitaikymo įvairias tas fazes ir galų gale jau priėjęs prie susitaikymo. O jo artimieji žmonės nesusitaikė.
Ir jie kartais taip tenka stebėti, kad jie kartais labai nerimauja arba verkia tiesiog prie sergančiojo ir matai tokį gana ramiai nusiteikusi jau patį ligonį ir šalia labai išgyvenančius giminės. Ir aišku, kad toks išgyvenimas veikia ir patį žmogų sergantį. Tai, o kai kada tiems artimiesiems irgi reikia pagalbos ir psichologinės, ir net medikamentinės. Nes iš tikrųjų tai net ir tyrimų nemažai yra atlikta, kad irgi jų psichinė sveikata, psichologinė sveikata prastėja. Normalu vis tiek ta baimė, tokia nerimas, kas bus, visą, tarkim, jeigu tai yra antra pusė serganti, visą gyvenimą kartu žankučių susikibę ir kaip dabar mano gyvenimasgi atrodys, negali tai būti, turbūt sunku susitaikyti. O koks apskritai santykis sergančiojo su aplinkiniais išgirdus onkologinės ligos diagnozę? Kaip keičiasi santykiai tarp žmonių, tarkim, tų pačių bendradarbių, jeigu vis dar dirbama, nes, kiek žinia, tai sulaukus diagnozę vis tiek nebūna, kad iš karto pačią dieną jau ir tas gydymas prasideda, vis tiek ten kažkoks tas periodas pereinamasis yra. Ar su draugais, su pažįstamais kaimynais, nežinau, kaip keičiasi tas santykis su aplinka. Pirmiausia, pirmiausia kyla klausimas, ar pasakyti, kam pasakyti, kad aš sergu. Tai kai kada ne visi pasako bendradarbiam, bet sutuoktiniui labai dažnai pasako vyrui, žmonai, vaikams ne iš karto, kai kada pasako ne iš karto, tai aš visada raginu, kad pasakytų vaikam, nes jie vis tiek jaus ir tas atidėliojimas jiems tik dar labiau gali sukelti nerimą. Tėvam kartais gali pasakyti, gali ne, ypač jeigu tėvų sveikata labai silpna, bet irgi geriau pasakyti, bet galbūt vengiant tokių aštrių žodžių arba sušvelninant tą diagnozę, pasakyti, kad sergu. Tai čia pirmoji ta reakcija. Vėliau, kada ligai toliau gydantis, tai vėl, kadangi atsiranda išvaizdos pokyčių, gali būti nuslinkę plaukai, gali būti pooperaciniai randai, tai vėl tada irgi ar pastebi, jau čia daugiau kalba apie bendradarbius, o kalbant apie artimuosius, tai kai kada gali ir problemos išryškėti šeimoje. Tik tai, aišku, dažniausia tai sutelkia šeimą ir visi palaiko ir susitelkia ir nesustiprina ryšius. Bet jeigu jau buvo anksčiau kažkokios tai ir problemos šeimoje, ar ten jau buvo skyrybų situacija, tai tie jau gali ir paaštrinti tuos konfliktus ir tiesiog gali ir nutrūkti santykiai. Arba pats žmogus sergantis gali nutarti nebetęsti jį traumuojančių santykių, saugodamas save. Tai kartais ir tokius pokyčius gali paskatinti. Bet tai jau dažniausia tai vis tik būna, kad sustiprina ryšį. Kas gero, tą sustiprina, kas blogo dėja paskatina su to blogiu nebebūti. Jo, čia kaip toks egzaminas. Supratau. O dar norėjau paklausyti, ar žmogus pats onkologinė liga sergantis, jisai su aplinkiniais kitaip elgiasi, tarkim, mato, kad kažkas žiūri su jį užuojautos pilnomis akimis ir sako, baigtų mane taip žiūrėti, čia taip nenoriu aš taip. Ar jisai kaip tik, minėtų, iš pradžių užsidaro, galbūt paskui atsiveria, bet kaip tas santykis, sužinau, man dabar taip. Tai kaip man dabar elgtis su tais aplinkiniais, pasimečiau. Ką man daryti? Kaip dažniausiai žmonės elgiasi? Pirmiausia, tai galbūt reikėtų nesislėpti, su tais savo jausmais nesislėpti. Ir nes jau čia, kaip ir minėjom, iš vienos pusės vidinis konfliktas labai norisi galbūt ir neparodyti, ir užsidaryti, bet iš kitos pusės, jeigu slėpti tuos jausmus, tai aplinkiniai vis tiek jaus. Ir tai įtampa didės. Ir tie santykiai tiesiog gali net ir tokį įtampoje būti labai. Taip, kad ar keičiasi, ar žmogus keičiasi, be abejo ligos diagnozė keičia, kadangi tai yra susidurius tokiais egzistenciniais klausimais. Ir čia tiesiog akistata jau su to ir savo baigtinumu, ir mirties tema, mirties baime, kaip jūs jau minėjote. Ir aišku, kad tokioj kritiniai situacijoje, tai tu pats irgi jau esi, tokiam įtampoje ir baimėje, ir daugybėje jausmų.
bet irgi nėra kito vaisto kaip bendravimas. Mm. Ir tik buvimas tarp kitų žmonių ir yra tas vaistas. O minėjot, kad vat atsiranda ta įtampa tarp santykių, kaip jinais pasireiškia? Ar tai būna kažkokie nutylėjimai, kažkokios, žinot, kaip būna, lyg nori pasakyti, bet kažkokia veido mimika nusako, kad nepasitenkinimas žmogaus ten, ar kažkokie pykčio protrukiai, kas realiai, ko tikėtis aplinkiniam, kad mano artimasis serga, kas gali atsitikti su mūsų mano artimoji, kuris serga. Jausmų skalė ir jausmų kaita. Vienu metu gali būti labai daug jausmų. Tai gali būti ir pyktis, ir neigimas, ir liūdesys, ir verkimas, ir panika, ir kažkokia ramybė gali būti momentais. Tai gali būti viskas kartu, gali būti tokiom fazėm. Tai yra, vis tiek, tai yra žmogiška. Ir tu gali būtent tikėtis tokių visko. Tai reikia būti viskam pasiruošusiam ir nusteikti, kad čia kalba liga labiau, tai, ne asmuo. Labai teisi, kad liga. Nepriimti asmeniškai, kad čia būtent ant tavęs pyksta, arba tu sukėlė tą liūdesį, bet tiesiog suprasti, kad yra viduje ir kad žmogus taip reaguoja, jis kitaip negali. Pati liga taip verčia reaguoti. Situacija, krizė. Svarbu išgyventi kartu ir kad viskas būtų eitų tik geryn, taip. O kaip su mūsų medicininiu personalu? Ar yra kažkokios klaidos kaip gydytojai, tie patys slaugytojai, padėjėjai visi? Gal yra kažkokios frazės, ko reikėtų vengti, sakant tą pačią diagnozę, arba, tarkim, ten leidžia chemoterapiją ir mediciniui personalui, ko nesakyti, arba kaip atvirkščiai, kaip padėti žmogui susigyventi su tuo, kad, žiūrėk, čia taip ir taip yra, bet išeisim, praeisim kartu, mes tau padėsim. Ko vengti ir kas būtų labai gerai? Diagnozės pasakymas yra labai svarbus, kadangi galima vien tuo sakiniu galima labai traumuoti žmogų. Ir būna, kad praeina daug metų ir žmogus prisimena būtent tą momentą, kai ir kaip jam buvo pasakyta, ir kada jam buvo pasakyta, jums vėžys. Ir už tai tą frazę reiktų labai irgi atitinkamai pasiruošti specialistui, kuris tą praneša. Ir galbūt, jeigu yra artimieji, galbūt pakviesti kartu užeiti, jeigu į konsultaciją atvyko ne vienas žmogus. Galima irgi apgalvoti, ką pasakysi. Tikėtis, kad žmogus galbūt sureaguos jautriai. Nes tikrai labai yra tokia sunki ta žinia ir tas sakinys tokią pagarbą pasakyti, negalima taip atmestinai ir galima būtinai reikia stebėti tą jau sergantį ir net galima ir paklausti, ar jūs norėtumėte daugiau žinoti, kiek jūs norėtumėte žinoti, kadangi visa tai paskui labai yra reikšminga, kiekviena tokia detalė. Ir jeigu žmogus nepasiruošęs tuo metu pasiūlyti, kad kitą kartą sugrįšim prie tos temos, visada kalbėti apie gydymą, kad yra kažkoks gydymas, nepalikti tokį, kad jums vėžys ir taškas. Reiškia, turi būti vis tiek kažkokia tai viltis suteikiama arba kažkaip sušvelninama, kad ten, nėra išplitimo į kitus organus arba, kažką tokio, ką gali tuo momentu pasakyti. Kad kuo labiau empatiškai, o ne jum vėžys. Dabar eikit ten į kabinetą, ten toliau jau susižiūrėsit, kad tokių dalykų nebūtų ir neturėtų būti iš esmės. Taip, nes tada žmogus ir priima kaip mirties nuosprendį. Bet jeigu vyksta pokalbis ir prie kurio dar galima sugrįžti, tai visai kitaip. O aptarnaujančiam personalui, kaip medicininiam aptarnaujančiam, ten, tarkim, toj pačioj registratūroj, kaip sakiau, kas leidžia ten vaistukus, chemoterapijas ir panašiai, ar irgi reikėtų kažko vengti, tarkim, komentuoti, jūs čia kokias sulysus atrodo, ten taip ar taip, aš įsivaizduoju, nelabai gerai taip sakyti, jau žmogus gali ir taip, jau ypač moteris gali jaustis prastai, tai, bet gal yra kokių gerų pasakymų, kur padėtų žmogui, paprastas žodis. Dar apie tos, tarkim, kada prasti rezultatai, tai irgi reikia vengti tokių žodžių kaip bloga išeitis
blogai, bet sakyti, su tokiu apgailestavimu galima pasakyti, kad dėja rezultatai prastesni negu tikėjomės, arba man labai gaila pranešti, kad taip irgi su tokiu subtilumu pranešti. Su empatija. Su empatija. Dabar jeigu apie išvaizdą, tai vengti bet kokiu komentaru apie išvaizdą, kadangi tai gali būti ar sustorėjimas, ar suplonėjimas, ar plaukų priaugimas, ar ataugimas, žmogui tai yra jautru. Ir tiesiog, kai kartais taip ir sako, kad net ir tokie pasakymai, atrodai gerai jautiesi, tai žmogus taip kartais net nuščiūva tas sergantis ir paskui pasakoja, tai ką aš jau turiu būti miręs. Taip, kad reiktų vengti, o kaip tik galima kalbėti netgi visiškai neutralius dalykus. Ir taip ir sako, kad nori tiesiog nueiti su kažkom galbūt pasivaikščioti arba į kokį kiną nueiti. Va tokie paprasti pakvietimai, jie daug reikšmingesni yra negu ilgi pokalbiai apie to žmogaus ten sveikatą. Net nenori kalbėti apie sveikatą, kai kada vengia. Jau turbūt tiek prisiklausęs tų klausimų, kad jau nori tiesiog gyventi gyvenimą. Taip. Ir kalbėti apie visai kitus dalykus negu apie savo ligą. Labai šaunu, super. Ar mes turim kažkokios statistinės informacijos ar iš jūsų darbo praktikos, kiek psichologo pagalba iš tiesų padeda sergančiajam, kad jisai neužsisėdi savo nevilty, blogose emocijose, jausmuose, kiek tai yra efektyvu? Labai daug yra tyrimų, aš net negalėčiau aprėpti, kad vienas iš tokių tyrimų, kur ateina man dabar į galvą, tai kad jeigu savalaikė, pavyzdžiui, psichiatrinė pagalba suteikiama sergančiam onkologinė liga, tai sutrumpėja jo stacionarizavimo laikas, reiškia gulėjimo ligoninėje laikas, kada gydomas adekvačiai delyras, ar depresija, ar kiti, ar nerimo sutrikimai. Tai tada mažiau gali būti šalutinių poveikių, gali būti tiesiog taip, net mažiau šalutinių poveikių vaistų. Tai čia iš tokių praktinių dalykų. Dabar kalbant apie pačią psichologinę pagalbą, irgi yra daugybė įvairių metodų ir jų veiksmingumas irgi yra tyrinėjamas ir labai daug yra tokių, įrodyta, kad teigiamai veikia. Tai ir tokie metodai, kaip, pavyzdžiui, ir dailės terapija teigiamai veikia, meno terapija veikia, taip pat tokie metodai, kaip netgi paliatyviem pacientam, jau kada liga progresuoja, irgi yra psichoterapija, kuri padeda, sustiprina gyvenimo prasmę. Tai tokie yra orumo terapija arba yra į prasmę orientuota terapija ir kitos formos. Taip, kad yra atskirų metodų ir tokių ir tyrimų įrodančių tų metodų efektyvumą. Relaksacijos irgi daugybė tyrimų įrodyta jų efektyvumas ir mažinant skausmą onkologinį ir mažinant nerimą. Tai labai džiugios naujienos, labai džiugus straipsniai moksliniai. Tai dabar užsiminėte apie įvairias terapijas. Kokios yra populiariausios Lietuvoje, kur žmonės eina, kur jaučia, kad jiem labiausiai padeda. Man asmeniškai žinomas labiausiai tai yra dailės. Man atrodo, dar muzikos buvo terapijos, tai tos pagrindinės, bet ar dar kažkas yra tokio labai žinomo, kur tikrai žmonėm padeda, o galbūt tokio, kur žmonės mažiau žino, bet yra labai labai veiksmingos. Tai, matot, tų terapijų yra daug. Ir praktiškai turbūt labai priklauso nuo žmogaus. Vieniem labai tinka meno terapija ir dailės terapija, muzikos, kaip jūs minėjote, dramos terapija. Jie rinktųsi tokią, kiti priešingai, jiem šitos formos terapijos netitinka jų. Kitiem grupinė terapija, kitiem porų terapija su partneriu. Dar kitiem irgi rodo porų terapijos efektyvumas, irgi kada abudu eina šeimos nariai. Yra tas individualus konsultavimas labai įvairus. Gali būti egzistenciškai orientuotas, egzistencinė terapija. Humanistinės egzistencinės terapijos kryptis. Irgi, kadangi mato, čia egzistenciniai klausimai labai iškyla onkologinės ligos atveju. Taip pat kažkokie tai elementai psichoanalitinės psichoterapijos irgi tinka. Aišku, ne grinai galbūt psichoanalizė, bet
tokia jungiškoji kryptis, aš pati atstovauju jungiškosios krypties psichoterapija, irgi dirba su sapnais, su simboliais, irgi labai galima padėti, bet čia labai yra individualu, vėlgi pats žmogus turi rinktis. Mhm. O kur būtų galima surast žmogui, tų terapijų yra begalė, tai kaip dabar susirasti? Ar į Google suvesti, man reikia terapijos, ar eiti pas šeimos gydytoją, ar per onkologinių ligų asociacijas visokias, kaip susirasti žmogui? Visi būdai. Atsakymas visi būdai, kad tik tai nueiti. Mhm. Galima per polą, irgi ten yra ir psichologai konsultuoja, ir yra ir ten ir grupės organizuojamas, ir tie patys meno terapijos užsiėmimai organizuojami. Na, tiesiog yra draugė kraujas irgi organizuoja ir nemokamai onkologiniam pacientam. Yra daugybė kitų draugijų, krūties vėžis, krūties lygomis sirgusių moterų draugė, daugybė. Yra ir įstaigose, kaip sakau, centruose, kur yra gydomi vėžio pacientai, yra irgi ir nacionaliniam vėžio centre, ir santaros klinikose yra psichologų, kurie konsultuoja ir nemokamai, priklauso 6 konsultacijos nemokamos ir dar galima pratęsti 6. Taip kad tiesiog, o kuris tau jau ten atitiks labiau, tai čia labai individualu. Tiesiog, man atrodo, bendras paskatinti kreiptis ir nebijoti. Tai jų iš tikrųjų yra tiek daug, kad jeigu sergi onkologinė liga, neįmanoma nežinoti. Ar įmanoma, kad kažkaip tos visos terapijos kažkur praslystų ir žmogus apie jas net nesužinotų, bet turbūt nelabai? Tai yra ir tas paprastas kelias per psichikos sveikatos centrą ir ten irgi yra psichologai, galbūt jie nebus specializuoti psichonkologijoje, bet irgi gali efektyvią pagalbą suteikti. Kitiem, pavyzdžiui, labai irgi ten kitų miestų gyventojų norėtųsi, jie nori, kad būtų prie namų arčiau. Tai jie irgi ten, pavyzdžiui, renkasi ir gyvą konsultavimą psichologinį. Tiesiog tų galimybių tikrai yra. Galbūt kai kada trūksta ir galbūt eilės būna, tai čia kitas, taip, eilės gali būti, bet atrasti specialistą tikrai yra galima. Tai kaip mes, kaip visuomenė, kaip valstybė galim padėti sumažinti stigmą apie onkologinę ligą, kaip mes galim paskatinti, kad žmogus pats kreiptųsi pagalbos ir galbūt padėti tam žmogui, kaip mes tą galėtume padaryti ir galbūt ko trūktų mums. Ar galbūt mes kažkur labai šaunuoliai esam? Na, aš tai manau, kad tiesiog kalbėti apie tai. Kalbėti apie ligą, bet irgi labai subtiliai kalbėti, kadangi jeigu mes, kad neteikti tokios neigiamos informacijos, nes labai žmonės yra labai jautrus, sergantis onkologinė liga, jie labai sugeria neigiamas emocijas ir jeigu mes kažkokius tai liūdnus atvejus pateiksime ar nelabai sėkmingus, tai tiesiog gali bloginti psichologinę savijautą. Tai aišku, galbūt tokių daugiau pateikti kažkokių teigiamų pavyzdžių, kaip įveikia ligą, gal iš tų draugijų veiklos, kaip ir jūs minėjote, ir ta pati Pola, ir kitos organizacijos, kuo daugiau kalbėti, tai taip ta stigma yra mažinama, yra daugybė iniciatyvų, yra ir bėgimai, ir maratonai, yra įvairios sporto šventės, ir ten ir to rožinio kaspino dienos, ir ūsai bėga apie vyrų prostatos problemas, tai tiesiog yra, kuo daugiau tokių įvairių pozityvių kampanijų, tai tuo yra geriau. Mes jų turim, bet tegul būna dar daugiau. Taip. Ir jūsų, ir mūsų laida, ir mūsų šitas pokalbis irgi prie tos stigmos mažinimo, kadangi vis tiek mes kartu kalbam, kad tai yra ir psichologinė galbūt problema, bet viskas yra įveikiama. Žinoma, tai gal pabaigai mūsų žiūrovam pasidalinsit kažkokią nuotaikinga istorija iš savo darbo praktikos, jeigu tai galima dalintis, nes vis tiek tai yra žmonių kaip ir istorijos tikros, bet jeigu galit kažkokiu ar nutikimu, ar labai teigiama gera istorija, gal galit pasidalinti, kad galbūt jeigu žmogus, kuris mus žiūri šiuo metu ir jisai kovoja su onkologinė liga, kad jam mes galėtumėm padėti ir pradžiuginti kažkuo. Na, aš tai tiesiog norėčiau galbūt pasakyti, kad kai kada žmonės labai gąsdina stadiją. Ir ypatingai, jeigu ten išgirsta ir tą didesnę stadiją, ar ten 4 stadija, ten labai, labai sukrečia.
Ir tikrai žinau, na, ne vieną pacientą, kuris iš tikrųjų išgyveno daug ilgiau, negu galbūt buvo tikėtasi. Ir dar ir dabar daug yra gyvenančių mano pacientų, kurie būtent turi 4 stadiją. Reiškia, tas gyvenimas nesibaigia, nereikia vien prisirišti prie to vieno žodžio, kad ten 4 stadija, tiesiog gyventi gyvenimą. O iš tokių istorijų, tai čia labai dažnai yra, galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, kai mes sakom apie prognozę, tai sako, tikimybė, kad išgyvensite 5 metus yra, pavyzdžiui, 98%, tarkim, pradinės stadijos vėžio. Ir tada žmogui iškart pirmas klausimas labai dažnai, o kas bus po 5 metų, tai ką po 5 metų aš jau numirsiu? Ir čia labai dažnai taip klausia, tai kodėl 5, o toliau? Tai tada visada paaiškina, kad tai yra stebėjimo laikotarpis. Toliau jau keičiasi stebėjimas, jau tokia kaip ir įveika skaitosi, bet aišku, tu ir toliau gali tikrintis. Bet tai nereiškia, kad tu po 5 metų jau tada tai jau tikrai ir kaip tik tai tuo metu gali, galbūt progresavimas, galbūt, bet tas išgyvenamumas tai visai nereiškia, kad tu tiek tik tai ir gyvensi. Tai kažkodėl žmonėm tie būtent 5 metai įstringa tas laikotarpis, tai turbūt jau baigės visas gydymas, viskas ir nuskaičiuoja tuos metelius po tų 5 metų, tai kas dabar bus. Dažniausiai viskas gerai būna. Bet yra ir 20 metų išgyvenus, ir 15, ir visą gyvenimą, tai čia tas 5 metai tai nėra kažkoks tai toks lemtingas skaičius. Nereikėtų tiesiog koncentruotis turbūt. Taip. Į tos skaičius. Labai šaunu. Ačiū Jums labai už pokalbį, labai smagu pasišnekėjom. Gal dar turit kažką pasakyti, kad kol dar nepabaigėme šito savo epizodo, galbūt kažkokius linkėjimus mūsų žiūrovom, ar kažkokias mintis, gal turit pasidalinti, ar kaip? Na, aš tiesiog noriu palinkėti tokio atidumo vieni kitiem. Ir jūs irgi čia kelis kart pasakėte apie tą empatiją, kad kai kada to tik reikia žmogui. Nereikia kažkokių ypatingų stebuklingų dalykų, bet tiesiog pabuvimas kartu, ar tiesiog buvimas, supratimas ir pajautimas kito. Ir tai daro tikrai tą stebuklą. Ačiū Giedrė, Jums labai dėkojom, kad skirite mums laiko ir pasidalinote savo žiniomis ir išmintimi. Ir labai malonu buvo su Jumis pasišnekėti. Ačiū. Tai ačiū žiūrovai labai, kad žiūrėjote. Tikiuosi buvo įdomu ir svarbiausia naudinga. Susitiksime kitose Psichologinio ekspreso epizoduose ir iki kito sykio.